vaikučiai, vasaros vlogas, pasimečiau, sakykim šeši. Ir važiuojam putytas ieškoti, gal rasim. Ne, iš tikrųjų tai atvežė putų polistrolą ir mes jį krausim. Tikrai atvažiuoja. Dviese, krausim, dešimt. Šiandien prisižadėjo tik 35 kubus, tai gal daveš iki mūsų namų, nes tai būtų davežę iki pagrindinio kelio ir mes su priekabyte būtumėm pumpavę. Bet vis tiek ją pasiėmėm. Bet pasiėmėm dėl visą ko. Priekabyte, kad, nu, kas čia žinai, iki kur daveš. Bet jeigu tik daveš iki mūsų sklypo, tai labai faina, labai gerai, laiko sutupysim. Ir tada galėsim vežėjus pagirti, ne? Ir apgavo Melisa, sakau, rytą, viskas keliamės, važiuojam į darželį, į tą akurat žiūriu, viską, taip gražiai apsirengi, ir nuvežiau pas tėtų ir sako, nenoriu. Pasirodo, Melisai jau patinka eiti į darželį. Nu, kas čia dabar, trečiadienis, tai va, trečią dieną kaip neinu. Jau pasigėdo darželį, šiaip ne trečią savaitgalį dar. Nu, bet gal savaitgaliais buvo įpratus neit. Jis visą mėnesį išėjo be išėginių. Na, bet jo. Ir šiandien toks nuostabus rytas, kad aš vėl po šortais ir maikė. Ir lėkiam. Turim šiek tiek putytės. Aš tikėjus, kad juoda bus, o čia atkeliavo balta. Ne, iš tikrųjų, tai čia grindininė atkeliavo, o tikėjus, kad šiandien bus pilka. Ir čia tik trečdalis putytės. Čia netilpsi vieną kambarį. Mūsų mėgamasis darosi ankštas, labai ankštasi. Na, putytė netokia lengva, kaip pasirodo. Aš ją irgi įsivaizdavau lengvesnį. Čia turiu pasiėmęs ateičiai, ateities projektom. 70-uko šito poro pakuočių, 5-uko, tai jos daug lengvesnės, bet šitos tai... Nors kiekis tas pats. Ir gavom dar kelis grafitinius. Šituos, eina šikt kokio storio lapas. Pakuoti į du lapai. Nu, tos irgi nesunkės. Plius čia mažytės pakuotės, dėl to nesunkės. Tada pilnas mėgamasis. Šitas mažas pakuotės, tai jau vėlės taip jau nešioja lengvai. Bet daugiau tokių panečių ir taip jums jau nebelengva. Vile, čia. Nespėjom iškrauti. Arba čia atveži iš Rietavo kurto. Ne. Invazinė. Nes sakė, vakar išpjovė, vakar supakavo, vakar pakrovė. Pridedi ranką, tai joks net neim. Tokią didumą lapą reiks priklijuoti. Tai kokį tų sraigtų reiks ilgi? Milžiniškų, vien tiems sraigtams skaičiavau ar 500 eurų. Tai kam aš čia užkėliau dabar? Aš nečiau tam. Einam pasiau. Tos laps vienas bus lengvas. Ai, iš po tų visų. Tos langus reikėjo dar daugiau išnešti, ne? Nu jo. Nes dar jeigu klinkeris susidės. Bus giliai langai. Nu. Nu, bet ir tai, jeigu būtų ne išnešti jie, tai dar būtų... Iš vis. Čia būtų langas. Jo. O kiek anuose namuose šildinuose? 20. A, 10 daugiau. Čia 30. Ten buvo B klasė, čia A, plus. Jei būtų 5 somais mažiau, tai visai padoriai atrodytų. Bet dabar, kai visas 20 somo dar, tai ne kažką. Ir... Langus perdaryti. Ne. Laukia nuotykis. Laukia nuostabus nuotykis. Namo pokyčiai. A, ne? Nu, liko dar ta. Na, aš galvojau, kad visiškai visas užsikambarys užsipildės. Čia yra 34 kubai. Tai skaičiau, mūsų mėgamasis yra 48 kubai. Tai va, dar ir liko vietos. Vilė sumastė statybose daryti, kaip čia pavadinti, burgerius. Bet reik pirmo kotletus iškepti ant laužą. Čia tai bus, jei pavalgysit burgerį, Vilės gamintų.
atrodo tik putplastį tempė, bet nuo ryto nevalgė, ne... Nu, iš vis be maisto tempėmės tą putplastį ir tiek energijos pritrūko, suvalgėm burgerius, kad aš bandžiau čia tam guoli atsijungti, tai nepavyko, nes šalta. Tik pradėjau snausti, taip sušalau ir nuėjau mašiną, atsijungiau. Taip gerai paliko, tai ir biletai geriausiai va, hamakiai įsitaisius ir darinai su kitu hamaku užsiklojus, tai nešalta. Nors laukė 24 laipsniai, bet čia pamiškėjai vėjelis, nu, nešildo. Ir kas faina, kad net uošvienė vakar nustebo, kad pas mumis uodų čia nėra. Tai kur jau bus, kai jau paskutinį kartą, sakyčiau, lyjo, bet ne, snigo, normaliai snigo balandžio 20 kažkur ten, buvo gerai, taip sniego užvarė ir kitą dieną atšilo. Tai ir tada paskutinis geras toks lietus ir buvo sniegas. O daugiau pas mus ne. O Šiauliuose va, už 2 km. Bele kaip čia nesenai, pylė, gatvė skendo, o pas mums nelyjo. Ir uodams nepatinka tas pasirodo. Per sausa matiems. Kaip ir mūsų kaimukė dabar visur aplinkui pylė, o ten sausra, visiškai sausra. Mes tą šulinį kaip išpumpavom, tai norėjom augalus pasilaistyti, vakar siurblys net nepasiekė dar. Dar vis nepasiekė, tai per 3 dienas net kelių šimtų litrų nepribėgo į šulinį. Realiai mes ten turim skylę dugne, ne, skylę žemėje, taip, ne šulinys ten, ten rūsys. Čerpių duženos tik nuo stogo krenta. Kol kas su čerpiam susijęs vienas iš nemėgstamiausių darbų, tai yra tų įlajų pjovimas. Lengviau net buvo jas viršų susitempti, negu išsidėliot gražiai ir susipjautas čerpės. Ir kiek laiko užima, tai prisipjoviu vieną pusę, liko antra. Ta prasme, pusė pusės prisipjoviu. Bet pagaliau bus pabaigta, nes šitą darbą ilgai, ilgai tempiau. Labai ilgai. Šitą bjaurybę buvo baigta pjauti. Beje, buvo viršūnė uždėta visą šiandien. Labai smagu, kad nereikėjo pjauti, bet jau paukščiai spėjo nušik, šiandien uždėjau. O kad čia reikėjo pjauti, tai nesmagu. Belė kiek dulkių, bet smagu pabaiga. Pro kaminą labai gerai, be pjovimo, be nieko praėjo šitos kraiginės čerpės. Ir čia suklyjavau 3 sluoksnius ant to. Ir dar, kai užsidės daugiau blakelių kaminui, tada užkliuosiu dar aukščiau. Dar vieną riebų sluoksnį vientisą. O dabar visus tuos kampukus prasėjau, taip išsilankščiau. Na ir galima šiukšlės nusirinkti ir pasmėgauti. Su dužusiu čerpiu šiek tiek liko. Nepagalvojau aš jų panaudoti anksčiau, tai nebeišėjau panaudoti, nes ne tos pusės buvo. Aišku, pripjoviau, bet dar reik vieną dalyką padaryti, tai kas čerpės įradėjo supras, tai išimti šitas dalis. Eina savo. Nusiplėšė tą kempinę, kur sniego, kad nepripustytų. Tai ir nušlifuoti šituos. Nes ant skardos jie gaunas aukštai. Ant skardos gaunas taip, kad pakelia aukštyn čerpės ir jos nebesueina. Tai va dabar reik visus išsirauti ir nusišlifuoti šituos. Teko įsigyti dar vieną šitą putų pistoletą, nes supratau, kad reik 2. O kam 2? Tai viens molinukė kits čia, nes kai darbo įkvėpimas, aš taip drąsiai suko, kai darbo įkvėpimas apima ten, žiūri, kad pistoletą nėra ten, čia apima, čia nėra pistoletą, tai
Kaip sakant, kai per dvi vietas dirbi, tai ir noris turėti du pistoletus. Turim 8 putplasčio lapus ir pabandysim juos priklijuoti. Pažiūrėsim, kaip per naktį prisiklijuos, ar tvirtai, ar ne. Oho, koks sluoksnis. Ir... Tada, tada, pirmas lapas. Aha. Oho, kiek paliekė. Tada, tada. Prašau dabar čia stovėti kokį pusvalandį. Nu, žinok, bet realiai taip ir yra. Su tom putytėm. Ne, Robertui kantrybės neužteks su šitom putom. Ypač aukštai dar, kai reiks. Na, aš nežinau, kaip žmonės turi kantrybės su tom. O čia šiaip žmonės su pagaliais atrėminiai, bent Instagram'e dalinos. A, tai vis dėlto nėra čia kažkokia stebukla. Ne. Kelias minutės išlaukiau ilgiau, tai paėmė tiesiog, kaip čia, nu nebelipo, tai dar ir geriau, suspaudžiau ir viskas, ir baigės ties klyjais. O tas išlaukiau tokio momento, kur jau galėjau pradėti koreguoti, bet čia turi labai stebėti, būti šalia, nu kažkai nesąmonė. Kažkada teko klijuoti lenkišką putplastį ir galvojau, kad jisai toks kaip bananai. Ir galvojau, nu lenkiškas nurašiau ant to, bet lietuviškas lygiai toks pat. Tai nėra ko nurašinėti, kaip sakant, ant valstybės gamintojos kažkurios, nes pasirodo čia tiesiog putplasčio savybė taip elgtis. Dar vieną labai svarbų dalyką reiks padaryti, tai yra pritvirtinti šitas, kurias nupjoviau, čerpės. Nupjautos čerpės pritvirtinti. Va tokie laikikliai yra. Šiandien pasigūglinau, kaip jais naudotis. Tai, nu, supratau, nes šiaip tai net ne į galvą netėjo, kaip juos tvirtinti reikia. Bet vienas statybininkas, kuris man padėjo surinkti konstrukciją, arba atvirkščiai, aš jam padėjau surinkti šito namos konstrukciją, sakė, kad nereiktų laikiklio, tiesiog paėmė klijų, suklyjai, suklyjavai ir viskas. Ir aš linkstu link to. Link ko? Link to, kad tas nupjautas čerpės aš paimsiu ir priklyjuosiu prie sveikų čerpių. Ir jos ten laikysis turbūt, nu, minimum pydisą metų. Bet tikrai man vaizdas patinka. Jau man vaizdas patinka. Vau, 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 vau. Ten, kai nueinam, valandą laiką ir sprokst, bet ten tokia gera aura. Prieš 2 valandas važiuojam. Tas miškelis yra tiesiog atgaiva kūnui ir sielai iš po dulkinimosi su čerpiam. Ir atnešim pagirdyti augaliukus, kaip mano šitie. Šiandien palaiščiau. Ai, pagirdė irgi. Na, tai reiks pasodinti, bet reiks žolę nusipjauti, kad jie nepaskęstų tam pasodintam laukė. Nesibaigia mūsų diena ties, kaip čia pavadinti, statybom. Dar reikaite palaistyti arbūzus. Mes juos išvilkom į lauką, bet kas yra, jie negėrė visi, nuvytę, tai reik palaistyti. Na ką, kol buvo palaistyta, pirzas neprasta, čia duobė, ant arbūzų nevaryk, fu! Mauk. Na ir ką, palaiščiau ir prie to pačio dar surenčiau jiem čia tiem pasodintiam. Kaip čia užuovėje, va. Užuovėje. Tai, kad jie šią naktį praneš lietų ir rytų dieną praneš, kad nepaskestų. O jei rimtai, kad nesušaltų, nes levynis šilumos tik praneš. Tik su šitais nežinau, ką daryti. Gal šiltnamį sunešti? Eik, nu. O šituos įtariu, kad reikia šiltnamį sunešti, nes, nu, suvargs jie. Na va, tada. Šiaip vakaras labai gražus, šiltas, tikrai vasariškas vakaras. Bet rodo tokius pokyčius, kurie man nepatinka. Šiemet gavau šiek tiek salietros ir patrišiu net vaismedžius. Tai pajautė jie tai, kad gavo salietros, nes oboliukai kokie gražus.
lapai, lapyje pati. Vis tiek be trašų augalai, kaip sakant, be šūdo ir nebus grūdo. Tai va, ir be trašų nebus obolių. Bet tai, nežinau, jau per tiek metų, per tris pirmą kartą taip sužaliavo, atsigavo medis. Šitai mūsų puošmenai taip pat daviau maistinių medžiagų ir nu, parodė savo lapiją visą. Ir ne tik lapiją, irgi vaisių kiekis užuomazgo, wow. Ir visas tas pilnumas medžio. Žiūriu, priselis ir Vilė čia pasidarė tą kelią į mūsų apžėlus į sodą. Čia yra pirso šiaip kaladžių prisivirkęs, nu čia turbūt jo laisvalaikio zona. Bet toj laisvalaikio zonai, kas yra, va, kuom gerai pievos nepjauti, tai kad žemuogių galima rasti. Aišku, kai pievos nepjauni, tai ir prasideda augmenyje, tai yra ažoliukas, kažkur dar mačiau, va, čia ažoliukas, rūkštynės laukinės pačios, jau treti metai turbūt būtų, kaip aš pjaučiau per joninės žolę, bet šiemet net per joninės nepjausiu, tiesiog šiemet koncentracija yra į namus, tik į namus. Ir aišku, būtų smagu pasidaryti sodybų, čia kažkokį mini gręžinį ar dar ką nors. Šiaip mintį suku, gal pabandyti išgręžti tą mini gręžinį ir gal turėtumėm vandens, nes nu, be vandens sodybai, jeigu vien šiltnamį net neužtenk palaistyti. Apie kubilą jau nesvajoju, jau turbūt trečią savaitę negaliu prisileisti, nes nu, palaistam šiltnamį, net mašinas nusiplauti jau negalim, nes Tiesiog turim rūsį. Ten yra rūsys mūsų šulinys. Aktualiausia šių dienų tema yra vanduo. Nes net lietaus vandens nėra. Nes nelyja. Va, gal rytoj jau lis. Einu iki obels pažiūrėti, nugenėjau aš ją. Jinai taip pat atsigavo. Čia pirso realiai net nesimato. Nes šiemet aš nesistebiu žolės aukštumu. Sulig manim. Pirsas laksta kažkur, nesuprasi kur. Ką tu ten, įstrigai? Tai va, nugenėjau aš tą seną obelį, kuri nu, net nebeturi kamieną. Va. Pirsai. Visiškai tuščiai jinai. Ten va skilė. Ant žievės tik laikos. Bet kaip gyvybė jinai parodė, kai aš ją nugenėjau, tai naujos šakos pradėjo augti, lapija atsigavo ir šiaip svorį nuėmiau nuo viršūnės sudžiuvusi, nes būtų per kokią audrą nuvertę jau tą obelį. O būtent šitą obelį norėjau užsaugoti, nes praeitą vasarą jinai taip lepino savo saldžiais oboliais. Nes sodyba yra tik dvi obelės, prie šulinio tą, kur rodžiau, kur atsigavo. Ir šita saldi. Daugiau nei vieną nevalgoma čia. Na ir vieną rudeninę obelis, o daugiau visos tik tais yra dėl dekoratyvumo. Nes kaip sodyba be didžiųjų medžių. Ačiū, ko žiūrėjot ir iki sekančio flogelio. Taip, pirsai. Taip.